Лету ранку, як мо ардар. Усіо, канту тисіс, кам ранкос, будельо, кам лайшка з дугня, будельо. Куріше беноя міс, виймята та акмені, тау не пасироді міс, пасмерті. Tau buvo gyvenime kada nors toks momentas, kada norėjai skirtis? Tai kad nelabai turiu dėl ko. Namas užrašytas uošvio vardu, likčiau ant ledo. Ne, aš ne apie tai. Tai matai, kad jinai pas mane ramiai, smegenų nelesa, net galiu skūstis. Pats ko išsiskyrė? Nežinau. Nu, taip nebūna. Nu, pradžiai nustojom kalbėtis, po to jinai pradėjo gerti. Netikiu. Kad užgerinėjai? Kad nežinai. Dirbi kriminalkį, normalus psichologinis pasiruošimas, tokių dalykų negali išsiaiškinti. Ai, žinai, man šiandien pasirodė, kad aš kalu savo į galvą mintį, kad nieko čia tokio. Nu, visi aplinkui skiriasi ir aš. Nu, buvo nuvačiavęs pas buvusią, galvoju, pagyvensim gal. O jį neaukitą parsivedė. Vaikštinėjo toks pilietis po kambariu su triusikais. Rimtai, su triusikais. Nu, su triusikais, girtas buvo. O čia sūnus išeina. Į taromatą butelis neša. Nu, tai aš jam daviau pinigų, jis man sako, tu manęs nesupranti, man ne to reikia. Ir aš neturėjau ką jam atsakyti. Nebežinau, nei ką daryti, nei ką sakyti. Vytai, tau reikia pas psichologą. Čia vienas pats nesusigaudysi kaip ir kas. Išgeriam. Žmogui iš šono geriau matosi, o dar psichologui? Man ir taip užtenka problemų. O dar psichologas? Nuėsi pas psichologą ir atsiras įskaitoje F kodas. Paskui medicininės nepraeisiu. Tai tu privačiai, anonimiškai. Privačiai kainuoja. Čia aš galiu padėti. Ne, tu man ir taip daug padėjai. Vytai, tai man nedėlė. Aš tau ir taip skolingas. Kaip tik atėjo terminas kreditą mokėti, spėjau paduoti žmonai pinigus. Palauk, tu už ją dar kreditą mokė? Kam? Nu, aš nenoriu, kad mano sūnus trankytųsi po namojimus butus. Aš suprantu, bet jeigu sugyventinis moka, taip gaunas, kad dabar tu jos abu išlaikai. Čia alkoholis viską daro. Jeigu jinai negertų, tai netemtų pirmo pasitaikiusio pas save į namus. Ir nekabintų mano sūnui patėvį kažkokį ten kaklą. Taip jai ir pasakyk. O ką? Ne, nenoriu. Sūnui ir taip stresas, nereikia. Nors reikia pasikalbėti, pasakysiu. O, alus baigėsi, einu dar atnešiu. Ne, Vytai, aš žinau, kai su namo žiūrėt. Pabūk dar, futbolą kartu pasižiūrėsi. Pabūk. Kas ten per darbai buvo? Gal galiu ką padėti? Ai, nieko ten ypatingo. Skęstų sąmokslo teorijų liūnė. Man patinka sąmokslo teorijos. Pasakau. Ne, juoksis paskui dar. Ne, nereikia. Nieko ten ypatingo. Žaist. Duok rankytės, nusišluostik. Kišk rankytį. Gerai, paskubėk. Močiutė laukia. Susiek sagytės.
Susiruošėt? Beveik. Kaip nuotaikos? Bijau. Nesakyk, kad persigalvojai. Va, čia visi dokumentai, čekis, kad apmokėta. Vieną mašiną važiuosim. Savo galvoju prie oro uosto palikti. Ir teisingai. Grįši ir ilgai ir laimingai gyvensi. Nu ką, važiuojam. Gerai. Supratau. Perduosiu. Na, aš nežinau. Pasakysiu ir perskambinsiu. Viskas. Jo. Kas čia? Santas skambino, noriu pasikalbėti. Apie ką? Apie pinigus. Kažkas ten keičiasi. Ne, aš nesupratau, reikia atvažiuoti, sako, pakalbėti. Dėkui jums, kad atvažiavot. Vėl kažkas puola? Mintis puola visokas. No. Pasikalbėt norėjau. Dėkui čia pasikalbėti. Gali ir iš pažinties prieiti, išklausysiu. Kavos arbatos? Kavos, Lorencai. Gerai būtų kavos. Gerai. Kur tavo kuperis? Ką? Išvažiavęs trumpam. Tuoj grįš. Prašau, prisėskit. No. Dėkui. Garantija. Zys dėl tėvo. Tai gerai. Tegu zys. Išklausysim. Tu irgi galėtum nuolaidą kokį padaryti. Juk tėvai tai žvakį pirkt reikės. Vandens galima. Vandens. Lašinukai labai sūrus buvo. Kam tą ampulį? Vitaminai. Galvoju, morfijus. Pavaišinsim. Aš galiu to padėti. Tai kad nereikia užplikau, viskas atnešu jau. Bupilio sumaltų. Sumaltos. Tada užmūdinktų man stipresnį iš keturių šaukštelį. Lorenz iš dviejų, gerai? Taip, žinau, iš dviejų. Kas yra, ko tokio pasimėtas? Gal tu gali man padėti įtikinti Lorencą, kad tėvai daugiau laiko duotų? Na, čia žinai, kaip Lorencas pasakys. Lengvas, nedaug daiktų. Juk ne į kurortą skrendu. Kai tik atskrisi, iš karto man žinote, gerai? Gali nebelydėti registraciją jau prasidėjus. Na, kad tu nusiminusi tokia? Viskas bus gerai. Lengva tau kalbėti. Operacija pavyks, aš to garantuotas. Ką, viskas, iki. Tai ačiū tau už viską. Kai grįšiu, atšvesim. Gerai. Iki.
Žiūrėk, žiauriai geras džipas. Jeigu dar va, stiklus neperšalamus įsistatytume, iš vis būtų gerai. Gausim limoną. Nesipirksim. Aš tau sakau, žiauriai geras aparatas. Daug padėsi. Ne, aš pati. Taigi matau, rankos dreba. Daug padėsi. Prašau. Ačiū. Prašau, Lorenzo. Dėkui. Karšta labai. Nu, tai kalbėjau, Sandra. Kokios problemas? Tiesiog tėvui trūksta laiko. Mes su Gintaru galvojom padėti, norim parduoti vasarvietę tą prie ežero. Bet nerandam pirkėjo per dieną, nesurasi. Reikia laiko? Taip. Savo žodžio nekeisiu. Ne tiek daug ir prašo. Ji prašo manęs sulaužyti žodį. Ne, jinai prašo, kad tu į situaciją protingiau pažiūrėtų. Tu gini atsisako mokėti, o kada jau sumokės? Tai antraeilis reikalas. Pardavinėti galit iki naujų metų. Ne, tai tiek tai tikrai netrauksim. Nežinau, mėnesį duokit. Na, tiesiog, kad be nuostolio parduot. Da mėnesį, taigi gali. Duodu dar savaitę. Banku išstatykit, nu, darykit ką nors, man reikia išsiaiškinat, jį patys žinot, ką daryti. Dvi savaitės per akis. O gal atsižvelgiant, kad čia mes su Ginčiu, gal galima kažkiek nuleisti? Prasidedam. Atsigiriam kabus. Na, ne, tai ne. O ko tu nieko negeri? O tokia nedraugiška. Rytai jau prigėriu. Kaip tavo tėvas? Gerai, tvarkosi. Po tiek metų galų gale namie miega. Nu, koj, taigi liepiau, kaip visada, du šaukštukus sėdėjo. Tai. Parodė savo. Mano tai stipri. Tavo super. Duot, aš pakeisiu. Nereikia. Aš to nuoja padarysiu viskas. Alio. Ką? Mieste? Na, gerai. Klausyk, reikia miestą važiuoti. Tu kavą dar gersi? Ne, labai stipri dinamitas. Važiuoj. Nieko nedaryk, mes išėjom. Taip greit? Jo, ačiū už kavą, reikalai. Tai palydėsiu. Nereikia, nereikia. Kas tau? Galva skauda. Stiprios kavos išgėrė, spaudimas sukilo. Praeis, einam. Neišgyvenk, viskas bus gerai. Visi susirinkom? Levi nėra, pakviesiu. Levi. Ką? Visi laukia. Tu ateisi. Laukia, sakau. Tu visą naktį žaidėjai, ką? Miegojai? Ne. Pradėsim. Į mane kreipėsi vienas verslininkas, prašo išmuš skolą. Dabar prasidėjo teismai, bet ten vienos nelaimės. Žodžiu, jis kreipėsi į mus. Ba, tas veikėjas. Baranauskas. Apie jį rašė laikraščiai, jeigu kas pasidomėkite. Tas veikėjas pasisamdė apsaugą ir slepiasi nuo savo skolininkų. Kas jis saugo? Kažkokia privati firma. Kur jo ieško? Neaišku. Niekas nežino, kuris laikomas. Galiu paklausinėti? Ne. Nereikia parodyti, kad jis mus domina. Pais gandai, turėsim problemų. Teismas pirmadienį. Vienas šansas. Reikia pasiekti, kuri veš po teismą.
O va tada, kai teismas baigsis, jis aišku bėgs. Mes jį turim pagaut, kai jis bus be apsaugos. Aišku? Kiek jis skolingas? Virš milijono. Pusė mums sėkmės atveju. Sunku patikėti, kad neturi ryšio su išoriniu pasauliu. Žmona turi? Išsiskyręs. Bet turi gyvenimo draugę. Monika Mineikaitė. Modelis. Ir internete, feisbuke. Na, bet kai susisėmė 6 milijonus, susiras geresnė. Reikėtų pasidomėti. Teisingai. Jie irgi reikia pasudinti ant pieštuko. Mažakas. Nusimsi tu? Taip. Patikrink telefoną. Gal bus kos kontaktas su mūsų klientu? Tai aišku. Markai. Taip. Reikės 3 automobilių sekimui. Tai magnetą padėsim. Ką turėjau menį? GPS datčikas. Matysim įdėjimą. Nereikės įdėti ant subinės. Aišku. Reikės surasti patalpas, kur mes tą bėdą lagą laikysim, kol purtysim. Paimsim visus pinigus. Nėr čia kosmos mulkintis. Nedai to užsiimsi tu. Gerai. Į fazendą vešim. Jokių būdų. Fazendoj reikia ilsėtis, o ne kalėjimą daryti. Visiems viskas aišku. Judam, berniukai. Nu ką, išgaudysim tą špikulį. Visio, varau į miestą, šalitūs tušis. Reikia ką nors. Alaus, paim. Levi, ką tu vėl žaidi? Ne, ieškau, kas per veikės, tas Baranauskas, man jis visai negirdėtas. Žinai, tokie tyliai ir susišluoja milijonus. Ištaisysim tą klaidą, ne? Visio, varau. O, grįžai. Lorenzas buvo. Ko norėjo? Aš norėjau. Prašiau, kad nuleisiu kažkiek, bet ne. Neprokur. Tu vis dar keli tą klausimą. Bet bent laiko, kad daugiau davė. Dabar 2 savaites turim nors tiek. Kino kava. Ką tu darai? Čia aš Birsgalą padariau, aš naujos tai padarysiu tuoj. Tai pasakyt, ramiai gali. Tai kam čia draskytis? Kaip Neringa. Išskrido. Atšaukė. Ne, atšaukė. Niekur aš neišskridau. O tu kodėl? Operacija per daug pavojinga. Aš bijau. Galiu kurį laiką pas tave pagyventi? Aišku. Aišku, žinom, mieloji. Ir niekam nesakyk, kad neišskridau, gerai? Gerai. Einam į vidų.